Labas. Birželio 10. Šiandieną noriu pasipliurpti apie softą. Ne apie kompiuterio softą, o apie tą vidinį žmogaus softą. Kas susiję, čia nelysiu į kitas sferas kažkokias, tai jo lendu konkrečiai, kas susiję su grojimu, kur pačiam yra atsitikę kažkokie tai dalykai ir kur pasitikrinau ir patyriau to vidinio softo suderinimo pliusus, minusus, kaip ten kas, jeigu netaip sudėlioju, tai būna visokiausių bėdų. Taip, nu ir kas, kad dabar esu įsileidęs solinių albumų, ten kažkas sugrota su visokiais žmonėmis, kažkas sekasi groti, kur yra dar ką tobulėti. Bet kažkada tai buvo toks momentas, kada tas grojimo ta karjera, jeigu taip galim pavadinti, tai visiškai ant plauko kabėjo. Kai pradėjau groti su biksais, buvo fainų labai koncertų, superinių koncertų, ir aš buvau šviežias būgnikas visiškai, ir turėjau tokią bėdą, kad labai emocionaliai grodamas prarasdavau nesaiko jausmų, na šiandien čia galbūt pavadinti saiko jausmų, prarasdavau ritmo pojūtį. Tai reiškia, kad jau pradedi groti kūrinį tam tikrų tempų, ten susiduodi tos keturis, pradedi groti ir tada emocija sutyla ir pradedi greitėti, ir tada iš lėto kūrinio gale jau pasidarosi žiauri greitas. Ir man pačiam atrodo, kad visiškai negreitėjau, atrodo, kad viskas čia normalu, viskas ok, bet grodamas, taip matai tos žvilgsnius, tačiau kolegos, tai atsisuko, tai pasižiūri, sako, kur tu bėgi, kur tu lėki, nu kur aš lėčiu, niekur nelėčiu, tiesiog man atrodo, kad viskas ok, bet pasiklausau įrašą, įsirašęs koncertą, žiūriu, kad baisu, ir neradau jokių sprendimų, kaip galima būtų tą situaciją įspręsti, ir bandžiau ten dirbti su metronomu, dar kažkas, tai. Ir tada pasilgiu radikaliai, pasiskelbiau savo, kad nusprendžiau, kad jeigu per mėnesį neištaisysiu situacijos, tiesiog ryšu su grojimu ir užsiimu kitais dalykais. Į gamyklą dirbti, ten griuviukas, ten šėko pjauti, nu, yra tų užsiemimų visakiausių. Nu, ir tada užsidariau studiją ir žinai, bandžiau ten tos surasti sprendimus. Tai reiškia vėlgi darbas su metronomu, kažkokius kalendorius juda, o rezultatų nėra. Ir tada pradėjau su žodžiais, su savytaiga kažkokia tai knygutė kažkokia tai pasiskaičiau ir pabandžiau savai programuoti tekstu. Rezultatas buvo labai stiprus. Ta prasme, per mėnesį laiko iš tikrųjų susitvarkė reikalai. Ta ultimatumą, kur savo daviau, tokį, žinai, gazdinantį, tokį turbinantį, bakšt, jeigu nepadarai, tai tada leki lauk. Tai jisai suveikė, čia irgi toks buvo labai geras impulsas susiimti, bet ir suradau metodą. O metodas tasai. Reiškia, aš papasakosiu, kaip žmogui padaryta, kokia sistema yra su smegenim. Reiškia, smegenyse kažkokia tokia viena teritorija yra, kad klausosi, ką žmogus šneka. Pliurpiam pastovi savo visą laiką. Mintis ten šneki, apkalbinėjai, ten, žinai, džiaugdėja, dar kažką tai. Bet pastovi ir kažką komentuoji apie save. Tai vat būtent, ką apie save komentuoji, tai tas kontrolierius, kur smegenys įsimontuojas, jisai klausosi ir realizuoja tos dalykus. Ir jeigu saušneti, kad aš čia dabar kažką nesiseka, ten turėsiu bėdų, tai ir realizuojasi tos bėdas. Jeigu savo sakai, kad va čia dabar yra krūtai, kad aš čia padarysiu krūtai, ir tu realizuoji tos dalykus. Labai įdomus pavyzdys buvo, kad tas mane pribloškė. Aš pamačiau tokią vieną psichologinį eksperimentą. Reiškia buvo tokia situacija. Pasikvietė žmogų, tokį tvirtoką žmogų, tai buvo jo, psichologiniai eksperimentai. Reiškia, sako, ištiesk ranką, tas ištiesė ranką, sako, ai, belai prieš tai, sako, nu, pasakyk kažką tokio, nu, tokio, aš galings, aš tvirtas, nu, tokie briedai kažkokie, kad iš tikrųjų atrodo kaip briedai, kol nepatiri tokių eksperimentų. Aš krūtas, aš briedas, aš nugalėsiu, ir tada, sako, ištiesė ranką, ir tada pradėjo spausti jam ranką, va, tokį, žinai, kad pasipriešinio pajausti, ir
Tas žmogus pajuto, tą pasipriešinimą, viskas ok. Dabar nuleido rankas. Sako, o dabar pasakyk, aš esu lochas, aš nevykėlis, man viskas nesiseka. Maždaug apie pusę minutės laiko, va tokių va, pasakymų savo pasakė. Ir tada sako, išties ranką. Aš ištiesė ranką. Ir tada, plemba, tas kitas žmogus va, su to pačiu spaudimu jam spaudė tą ranką. Ir žmogus buvo žymiai silpnesnis. Bet čia, blemba, kokie įdomus faktai yra. Čia ta prasme įrodymas to, kad iš tikrųjų, ką tu savo šneki, tai suveikia stipriai, kad ir kaip bredovai skamba, žinai, tie, aš galiu, aš nugalėsiu, arba aš lochas, nelochas. Blemba, tai yra stipru, tai yra tikra. Ir tikrai verta naudotis tais reikalais. Tai su savo ritminiais nesklandumais. Jis sprendė reikalas būtent va, per tokias afirmacijas. Jokingai paprasta. Ir jeigu nenaudoti tokio įrankio, blemba, nu kaip nenaudoti? Tai jį čia superinis įrankis. Tai va, toks trumps pašnekėjimas. Kitą savaitę apie kažką kitką pašnekėsiu. Ate.